jiems paruošti prizai, kuriuos skirs vertinimo komisija ir jūs, gerbiami žiūrovai, bet ruošdami šį renginį pavadiname jį švente, ne konkursu, nes manome, kad svarbiausia yra dalintis savo mėgstamais kūriniais, sudominti klausytojus, susipažinti su kitais studentais, besidominčiais meninio skaitymo žanru, branginti ir puoselėti lietuvių kalbą. Taip, siekime, kad visi šioje šventėje būtų laimėtojais. Visi, kas šį vakarą skaitys savo pasirinktus kūrinius, yra laimėtojai. Vakaro laureatų pirmos Vilniaus studentų skaitovų šventės, kuri tikimės taps kasmetine Vilniaus studentų bendruomenės ir miesto švente. Skaitovų pasirodymus atidžiai stebi Vilniaus studentų skaitovų šventės vertinimo komisija. Aktorė Nijolė Bižanaitė Mazurė. Menotyrininkė teatrologė Dalia Karatajienė. Filosofas poetas Liutauras Degėsys. Aktorė Gabrielė Mišaitė. Vilniaus universiteto teatro vadovas Rimantas Svenskus. Ir komisijos pirmininkė, aktorė Alvyda Čepaitytė. Šviesų taškelį, į klajojančią pelkių žaltvykslę, meilė žiūrėjau.
Karvė, gulint ant melioracijos griovio, raudona pašvaistė juos ir dangų, kur išmerštos vyšnės prie šulinio, ir tas balsas užkluono, tarytų, gėdotų laukinę našlaitę. Vargas tiems, kurie nuo manęs atsitolino. Kaip vėlai užtrūdienį žemę, sakytum, vos užgėma, saulė, tekant progybų ir viskas be galo netobula. Vaiva, tarsi į maišą turpyną įsutemą. Senas tėvas ilgai ten žiūrėdavo naktį pro langą. Gal pareis iš vaikų kas, nuklydęs į sapną, į tolą. Ne, tik žilas mėnulis iš tikro mylėjo lietuvišką dangų. Rodos regisi aiškiai, kaip tas ir žmogus iš Vorkutos parsibastęs dėjavo jo pradės pastogį vien Staliną. Sulaukėjusios obelis, slypas, apėjusios rūkštis. Žmonės sodo iškirti dabar ten įsivysę traktorius. Mano sesė su gulbėm liūdnos įskrido per žolinę. Vieną pusę tvartelio reikės ant mirusių akis. Tas jie būtų kraštuos, o jie prasigers Kazachstanuose, išsidaužę, paspringo dievams negražiai įsiskolino. Ir klajojo vėlės, nerasdamos gimtojo namo. Pabandyk, jei gudrus, atsimt savo žemę ir dangų. Jau mirtis mus visus tarsi Prūsija, maras brolė. Mes pigin ir pigin, padėktinė vis brangų ir brangų. Brolis išdavęs kaip priekalio smuklėje vedė. Tie nutraukė tom kojom vabzdelį į sutemą dūliną. Jiems jau nieko nereikia, apkarto dangus jiems ir žemė. Taip ir aš čia. Šešėlių kalvarės eidamas, nematau, kad seniai jau pasenęs, apšlybęs ir molinas grįžta tėvas, senelis, vaikaičius baltuosius prakeikdamas. Greit naktis, geležinkelio bėgis per raustantį sniegą. Formų nėra ir nėra jokio žmogiško turinio. Amžius baigęs ir nieko, ničnieko nelieka. Paramstykite kryžių, sulopykite stogus suirusius ir išveskite gyvulius iš bažnyčių, o choleros. Sukalbėkite poterius už save ir už mirusius. Vargas tiems, kurie nuo manęs atsitolino. Kad šaltinėliai žolėlė užaugo. Gamta kažkuo atlygins. Draugė mano ir grindinį prasiūšo montanį. Valandys geria, savo žmoną teria, naikintuviką išperėjo pernai. Iš avižų išaugo kukų derbius, bet krokodilams atrofuojas gerklės. Prasimuša iš burgerių kogenai, iš raštvedžių išeina karvedžiai. Tačiau nesistebėkit, draugė mano, jei nerečiau vyksta atvirkščiai. Kol D'Artagnanas vaikštos jo nuotas, šventa piemelė kartą prisijuos. Tik puodas juokis, nes puodas juodas. Juodam nėra pavojus, kad pajuos.
nėra painesnio padaro už liūtą. Magdalena nuodėmė vėl klesta. Be abejo, pasaulį būtų liūdna, jei pagaliau pamirštume, kad linksma. Prie gyvinančio upelio stovi priekinė senelė. Tik va šie visai gulindėjai, sėdė, vaistus kaip aukštelė, bet negyja, nepaminė. Vieną galvą, kitą koją ir dienų dienas nejuoja. Kartą priekinant senelė, toks barzdočius atsikėlė. Šis be kojus pagyvenęs visokiom dudelėmoje. Vos apšilęs tas keistuolis stačia galva upėm puolė. Seniai stebė gaivų gūsi, o be kojus jiems prūsi. Jūs senukai ir senutės nesėdėkit pasibūti. Mes pašoksim, padainuosim, o jei reiks, ir padutuos, palengvatai lyg prieš vėją, seneliukai pajudėjo, pakrūdėjo ir patiko, visas lygus greit pradėjo, o netrukus tiesiai įkvali, prie upelio rinkos suvalė, vieni groja, kiti plaukė, o treti valiojo šaukė, dingo lygos, baisos lovos, linksmas šurmo, linksmas lovo, džiaugsmo ašmo. Aš senelė, šaukė cirką. Kreipdama išėjai išgarsėjai, sužaliavo į valėjus, kad į cirką iš rajono atvažiuotumėt ir kovo. O be kojus vis visai, seikus kasdieną vaiko, peša ūsą jam senelės. Štai kur tikras mūsų kelias. Gerai, sakau. Gerai. Išsimiegojau. Nieko nesigavau. Atsikėliau į savo norą. Pažiūrėjau į veidrodį. Nepamačiau nieko neįprasto. Prisiminiau vieną kitą žmogą. Vieną kitą neprisiminiau. Nuvaliau tikrinius nuo stalo. Radau raziną. Atidariau langą. Kartą jaučiausi laimingai. Tris kartus niekaip nesijaučiau. Kartą pagalvojau apie gyvenimo prasmę. Du kartus apie depresiją. Tris kartus nieko nebuvo. Kosėjau. Nieko neskaudėjo, nieko netrūko. Niekam nerūpėjau. Žiūrėjau žinias, perkirpo juostelę, dalį interviu, bombardavo, nuskendo du vaikai ir automobilis. Atskirai. Apie automobilį pasakojo ir gimdė pinigus. Dristelėjau
nestumk manęs. Nevaryk šalin. Išklausyk, ką tau pasakys tavo veidas. Esu silpna dvasis iš prigimties ir visą gyvenimą girdėjau apie tavo. Mano menkystė buvo akivaizdi visiems. Mano motina manęs nekentė. Nesutikau žmogaus, kuris susilaikytų piktai iš manęs nepasityčiojęs. Nesutikau šuns, kuris nebūtų manęs plojęs. Net paukščiai taikas iškirsta man akis. Niekur neradau savo vietos. Niekur ir negalėjau įsikurti, nes žmonės mušė mane ir tasė už kūkų. Jie rodė mane savo vaikams ir motinė kestė manęs. Jie buvo įsikirsti. Protas ir nušašęs, smirdinti šlapiom plunksnų. Kaip galėjau jiems pasipriešinti? Tad vaikščiau iš kaimo į kaimą, iš miesto į miestą, pačiais atkambiausiais keliais ir nieko nesutikčiau. Žiemą vasarą supėjo, bėgau tenai, kur manęs dar nematė, nepažįsta. Kas iš to? Argi nusprūksime savo šešėlį? Niekad neturėjau kam pasiguosti, kam uždarti žodą. Užveikiau buvau vienišas, šarant šimtinių vietų. Pavydėdavau paukščiams, nebūtams užveikiau vietų. Ir dabar, sprūkęs visą menką savo valią, sukūriau viziją, šimerą, iššūkiu. Iš nebūties motiną, nulipdžiau jos galvą iš savo sapnų, įžiedžiau jos auksines krūtis iš savo ilgesio, iš svajonių, iš tekinių liepinių slėmių, rankoms ir kojams ir puikiausias proporcijas, įdėjau žmogus į akis. Jos lengva ilgesnė, nusižiūrėjau nubėjo, aprengiau ją prašmatnių rūpų, papušių, brangavimus jos katlą. Maniau, nesu toks jau menkas, jei susikūriau gražuolę, kurios man galėjo padidėti karalį. Maniau, nebebūsiu vienišas. Žmonės sumušė mane, tyčiojosi iš manęs, bet dabar lengviau buvo kentėti, kai turėjau kam pasiguosti. Tik neilgai tai truko. Jei buvo gėda manęs, ji vengė susitikti mano žvilgsnį ir sudrebėdavo ją palietą. Vieną dieną žmonės ją pašaukė. Ei, eikš pas mus, gyvenk su mumis, palik tą nusmurgį. Ir jį išgirdo, šauksmo mano šauksmo, neišgirdo. Ji nuėjo su jais per bejonės ir aš mačiau jį juokintis, kai mane buvo sviestas pirmas akmuo. Mano menkystė tokia didelė, kad mano paties kūrinys mane išdavė, mano paties vizija nusigręžė nuo manęs. Kas daugiau man liko? Tik numirti. Aš užmėsiu kilpą. Neišdrįsau užsimerkti jo savo tarpą. Aš išsigalandu peilį, bet nedrįsau užsimoti juo. Aš radau madingų žalių, bet pristigau valios. Jas nesiskinti. Esu per didelis. Idiotiškas paprotys numirti, tai mirsiu staiga, kad net suvokti nespėjau. Tiesi ir tik, kaip tai, dar vakar mačiau, pilnas buvo su manimu, kas pagalvoti galėjo, arba nesąmonė, juk buvome sutarę. Taip, arba ne, mirsiu ilgai ir skausmingai, kad matytų jūrybės, kas laukia. Kalnų
10 metų svajoju šokti baletą, bet tėvai tam neturėjo ir pagalėjo pinigų. Kaip paslapčia kurių kišelį žiūrėjai į baleto mokyklos pamokas. Ką ten pinigai? Teta gražina buvo proto, menka kupelė buvo. Bet nesulipi senutė. Gudriais, gudriais, pamorgais drabužiais maskuoti, jie tiek metų žurnalistai. Tirštai dažytas, bet tos gražinos akis. Prašmatinės blondinės garbanas. Savo manera buvo už Lietuvą kur parištas karelį. Barberina. Kiekvieną kartą važiuodama iš Kauno aplankyti mūsų, savo sesers Žvilės ir jo šeimos. Gražina veždavo ir meilės istoriją. Nebuvo tokia traukė jos gyvenime, kad neužkalbinti koks vyriškis. Kuo tada ėjo senyn, tuo aistringiau dundėjo traukiniai. Jaunyn ėjo kavalieriai. Tarp tūkstančių išgalvotų vienas būdavo tikras. Realus. Sodino jį prie stalo, mano svetingi tėvai. Nesuprantu, kaip tėvai patinti teko. Aš tave pakeščiau. Viską nors nukalbavo šalį. Tas masės pavojus, auksų žiedas, vedo šaukštą. Namuose būtinai, kuo nors pasigėsdavo, jei būtų svečiuodavosi teta Gražina. Bet ir lauktuvų jie atveždavo. Plasmasės karolius, aukso žiedą, plasmasės apyrankę, kokį minkštą žaislą, dėžutę brangenybėms dar kuo nors. Ką mėgo teta, tai mėgo. Filmas. Žinoma, operetė, kuo mėgo. Operetėje, muzikinėme teatre, daugiau šoko mano sesuo, Valerina. Retsikės glausdavosi. Tikiausiai šokėjų kambario kompiuteryje. Tarp mikliai išsirengiančių, apsirengiančių, vėl išsirengiančių moterų jaučiausi jaunesnis. Veržiausi tą minutę, bet ir veržiausi. Už scenos operečių prisižiūrėjau tiek, kad Kaunas man ir šiol operetinis. Tuo tarpu tada Gražina, vaikštinėdama po žalyną, žmonėms visiems, kurie tik norėjo klausytis, pasakojo savo nuostabą. Ne tik močiutė, jos mama, išsivežė į Vilnių mano tėvai. Išsivežė į turtus, palinkimą, juodą skrinelį. Kas buvo tik buvo? Skrinelį. Tikrai juoda. Nedavinti ir tuščia. Kad kas pasakytų, ką ją atradėti. Juoda skrinelės istorija ir juokas palinkti su kita. Paulė Gražina. Anuomet visai gimnazijai, kad nesi visam paaugui, skelbė. Yra pavainikė, meilės vaikas. Nebedek šos, kirpėjo barzdas kučio, to dar betrūko, jį yra dukra. O kilmingo grafo ir karininko vaikas. Jei kas ir mylėjo tebe, nuo širdžiai iš tikrųjų, tai ne tik keli jos gyvenimo vyrai. Jie mylėjo vaikai. Buvo nuomet tokie klubai prie namų valdybų. Dirbo visi visuomenėje. Ir mano teta. Ji mokė vaikų šoką, pati neskirdama kairės ir dešinės. Iš tikrųjų neskyrė, sakė, ta ranka, ta koja. Ir išsilavinus moteris. 2 metai pirmoje Saulės gimnazijos klasėje. Daugybę metų Kauno fabrikuose. Aistringos vedybos su internuotu Lenkų Zigmu, dar aistingesnis išsiskyrimas ir šiltas lagijos popierių. Už fabriko nušiltą sūrį. Mano tėvų kaupintas instrumentas, pagyvenus žmonių šokį Panemunėje. Net priešino šitą pasakojimą mes. Kas tikra, kas sugalvota, kas atkartota, kas procituota. Neištrins ribos, kada iš vaiko tarpau pana. Kol tikėjau tada, kaip aš jį tikėjau, kiek daug jos istorijos scenarčių formavosi to buvo maža. O vieną dieną mūtų tos netęsti.
gyvenusi. Pirmoji eilėje oriai sėdi tada Gražina. Ten jūsų. Jos vis dėl. Nors ką aš čia. Argi gaila man dar kai brojus, scenos. Man. Savo fantazijomis sėdi gyvenus. Jūs tėvynė, jūs patinkė, jie yra skambiau už būsimą.
girdite, ant kiek tu skamba geriau slaviška, da, bet kiek mielesnis, paprastesnis yra mūsiškas, žmogiškas, va. Už jūs gyvuliniai, da, žasų bei kitų sparnuočių paukštišką gyvenimą. Ma ir da, mes pakeisim, ką savaime ištiks tipo baisus rudimentas, lieka neišimtos karos. Siūlau jas iš šiknos dėti žodžiu priekį, dėti prisidėjus priesaką, šitai mušalį ištart. Skarotojį Lietuva. Na kaip bandykit ir vėl, daugiau kartų bandykit atimtim su pliusavimu įveikti žiaurius padalinimus. Visą tai mes išgyvenom. Visą tai teks išgyventi ir jūsų tropiniam klimatui, dar nelabai pratusiam prie mūsų žmonijos lygčių. Nagi, draugė, Lietuva, kartokit, tarkit, pakol manęs ir plauko nebeliks, ir laukit, pakol prisijungs jums giminingą valstybę, šiaurės baltųjų piliečių, kartojančių dar apie savęs, pažįstama jums. Užkeikimą. Žmonijos riteris. Ir kas galėjo pagalvoti, kad tokį uždavinį jiems skirs likimas. Fui, čia fatalizmas. Jonas V. jau rakina duris. Taigi, Vilniaus studentų skaitovų šventės 2016 vertinimo komisijos prizą laimė Matas Baltrėmas. Thank you.
Gali dabar pasakyti. Trumpą žodelį duoda man, tai džiaugiuosi. Mėlėjai, tai, kad jūs skaitėt šitoj auloj, žvelgiant šitiem iš senų šimtmečių, išminčiam, skambant tokiai muzikai, jau didžiausia laimė, ne? Jau jūs visada galėsit sakyti, va, čia aš skaičiau. Taip, kad tikrai labai jūs visus sveikinu. Labai džiaugiuosi, kad imatės tokio sunkaus meno. Dažnai turbūt ir gimnazijoje girdėdavau, ai, tu groji puiku, tu dainuoji puiku, tu nieko nemoki skaityti, deklamuosi. Jėzau Marija, yra viens iš sunkiausių menų. Tu ir instrumentas, tu ir autorius, tu ir mąstytojas, kiek visko reikia, aš jau nekalbu. Dikcija, kur kelis metus iš eilės treniruojas, kvėpavimas. Tai čia negalima taip žiūrėti. Na va, išeisi kažką, padeklamuosi man, liepė daugiau nieko nemoku. Vienu žodžiu, jūs didvyriai, kad pasiruošit, kad atėjot, puiku, labai įdomu būtų man paklaus, ar iš to, ką jūs čia, nu juk išklausit labai didelį būjų draugų, kolegų, ar jūs kažką iš to sau gavot, padarėt kažkokias išvadas, ai, va, va, taip reikia, taip nereikia, ai, aš čia taip planas, kitaip. Ar nebuvo tokio nieko, tik aš gerai skaitau, visi kiti man netaip jau ir įdomu. Na, jūsų šypsenos, manau, pritarėt.